Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai A. Ir jūs, ponia, norite sužinoti dėl savo darbinės srities, dėl būsto ir asmeninio gyvenimo, kaip kortas mato. Kortas nežiūrėsiu visam gyvenimui, bet maždaug pažiūrėsiu tendencijas artimiausių metų. Na, kai kur užduosiu klausimus apie savo būstą, galbūt tam reikia ilgesnio laiko negu metų, dviejų, trijų. Pažiūrėsime šiaip įvykius artimiausių trijų metų, o kai kur, kur reiks, užklausiu tolimesniam laikotarpiui. Taigi, pradėsime žiūrėti nuo jūsų darbinės situacijos. Jūs klausite, ar jums reikia ko nors konkretaus imtis dėl dabartinės darbo situacijos, ar tekėti tiesiog pasroviui, ar situacija gerės, jeigu tekėsit pasroviui. Na, kągi, žiūrėkim, jeigu jūs nieko nesimsit kažko tokio, tiesiog dirbsit ramiai. Ar situacijo tendencijas turi gerėti ar blogėti? Žiūrim. Situacija turi tendenciją prastėti, jeigu nesimsite nieko absoliučiai ir tekėsite savo vaga. Kodėl? Todėl, kad rodoma ilgą laiką vienodumas ir mažai permainų pasiekimo arba gerėjimo. Visada jausite, kad kažko galite turėti daugiau, galite gauti geriau įvertinantą būti labiau. Nes jeigu tekėsit va tokia ramia vaiga ir nieko per daug nesistengsit keisti, žiūrėkit, gaunasi taip, kad jūs aiškiai supoksite, kad kažkas tai jums netinka, nebepatinka. Suvoksite, kad atsiranda trūkumas pačioj organizacijoj, kurioj dirbate, kažkokia tai rutina, vienodumas, neįdomumas, kasdienybė, pilkuma. Po to atsiranda, kažkas pasibaigia. Pasibaigė, atsiranda toje srityje didelė transformacija. Ir aš praklausiau, kas čia pasibaigė ties mirties korta, o pasibaigė kažkokie tai pasiekimai. Vieną dieną jūs pajusite, kad tiesiog, ar tai viskas per daug vienoda ir tai, ką jūs esate pasiekusi, jums darosi neįdomu. Ir gaunasi, kad jūs nebejausite to pulso, nebejausite to pasiekimų pulso. Dabar čia yra, ko jūs nematote. Jūs nematote, kad jūsų gyvenime gali pasitaikyti ir vienas, ir dar vienas, pavyzdžiui, vadovas, žmonės, kolektyvas kitas, aiškus, su perspektyvom, o jūs kažkaip užsilauksite ir su bijojimu kažką tai pakeisti ir nieko nedarydama, nerizikuodama, užsibūsite, kaip sako, rūkstančioje baloje. Todėl jūs negalite daug metų būti vienoj vietoj. Jūs turite pajausti, kai tik pajausite, kad jums jau nuobodu darosi, jau neįdomu, jau nebėra ko siekti, arba nėra perspektyvų, arba nedaugėja finansų, ar dar kažko, jums reikėtų keisti. Kaip pati save matote, matote, kad turite vis dėl to galimybių pasirinkti, kaip kiti mato. Kiti jūs mato kaip šansą. Kaip šansą, kaip gerą darbuotoją, kaip gabų žmogų. Ir netgi mato, kaip galinti išeiti. Jūs gali suvilioti kažkur didesniais pinigais, jūs galite priimti sprendimą mokytis, jūs galite žinias savo pritaikyti. Jūs mato kaip gudrų žmogų ir netgi galinti
Žinot, iš vienos pusės tai paradoksaliai rodo, jeigu jūs bijosit kažką keisti ir užsibūsit, tai pražiopsosit kažkokius šansus. Bet iš kitos pusės kiti mato, ir gal jūs tokie nesate, bet kiti mato, kad jūs galite, jeigu reikia pastovėti už save ir netgi konfliktuoti ir konfliktą sukelti ir netgi gudriai kažką padaryti ir netgi spjauti į kokį nors darbą, pakeisti išeiti, na žinot. Nėra čia taip va rutiniškai, kur rodo, bet svarbiausia jums ir neužsibūti kažkokioje tai rutinoje, nes ten naudos iš to nebus. Tis ir baimės. Nu, va, baimių kažkokiu tai turite galvoje. Kom viskas veiksis? Rodo judėjimas, valdžia judėjimas, karjera, jūs galite. Jeigu jūs norite kažko tai pasiekti karjeroje, dar pati labiau vadovauti, būti vertinta, kažkur tokio, žinot, jums reikės perjudėti, jums reikia judėti. Negalite taip, kaip sakote, pasroviui. Ne, kažkokią naują, naujus dalykus reikia. Tik kažkas jau netiko ir keičiat. Keičiat. Viskas baigsis gerai. Jūs galėsit pereiti į naują lygį, į naują vietą, į naują darbovietę, į naują, netgi rodo kažkokį taip kaip vadovavimo lygį. Gerai, aš pažiūrėsiu dabar dar, su kuo yra susiję tas vadovavimas, nes jūs sakėte, galbūt jūs norėtumėte kažkokio kūrybiško darbo arba netgi dirbti savo. Pažiūrėsim. Ar yra galimybė per artimiausius 3 metus dirbti savo? Na, jeigu imsitės labai gudrių kažkokių taktikų, gudrių planų, originalių sprendimų, ko kiti dar nėra beveik pasiūlę, kažką tokio, tai tada kodėlgi ne, žiūrėkim toliau. Žinot, gali tai būti greičiau negu per 3 metus, bet jums tai reikia sugalvoti. Ir be to, yra rodomas kažkoks tai žmogus, kuris arba žmogus, arba bankas. Galbūt jums reikia sutaupyti pinigų, galbūt reikia iš kino nors pagalbos, galbūt reikės kažkokios paskolos, reikės kažkokio tai finansinio indėlio norint pradėti. Ir jūs to, ko gero, ieškosite. Ar jums gali pavykti? Gali pavykti ir greitai. Tai žodžiu, jeigu jūs norite realizuoti kažką tai tokio savo asmeninio, asmeniškai dirbti, tai jūs ilgai netemkit. Ai, va ten gal po 10 metų pamėginsiu. Ne. Imat ir mėginat ir nieko kažko labai daug nelaukite. Bet sprendimai turi būti labai gudrus, apgalvoti originalus, su kuo tai dar susiję. Žinot, su kažkokiais lyg mokymais. Mokslais, mokymais. Pagalvokit, gal jūs galite žinias nešti, gal jūs galite kokius užsiėmimus vesti, gal jūs galite kažkokį tai žinias kleisti, pagalba žmonėms per žinias kažkokias tai galite duoti. Jūs turite daug žinių ir jūs gudriai tas žinias galite paskleisti žmonėms. Netgi tas darbas toks labiau nekūrybinis, o toks kaip oratoriaus, kaip mokytojo darbas, kaip, nesupraskite tiesiogiai, nei mokyklą mokytojo, nors jeigu jums patinka, prašom. Toks žinot, tai gali būti pagal jūsų profesiją, tai gali būti dar kokias nors specifinės gudrios žinias, kurias jūs turit sukaupus ir kuriomis galite pasidalinti su žmonėmis. Tai gali būti, kaip jūs sakot, kūrybingi kažkui, ne, blogai nebūtų kažkas, tai jeigu tai būtų kūryba, žiūrėkime. Nu, irgi, ar tai galėtų kažkaip susiderinti, nelabai. Ar tai būtų paraleliai. Žinot, jums kortos rodo kažkokius kaip du darbus paraleliai. Pagalvokite apie, kaip sakote, kūrybinį darbą, galite dirbti. Bet vėl yra kažkoks tai gudrumas. Jums visur eina per gudrumą. Gal jūs kaip teisininkė sugebėsite kokius, aš nežinau. Nu, pasakysiu, kas man šovė į galvą, bet gal ten ir ne taip, ar dar kažkas. Gal su mokesčiais susitvarkyti, gal kažkur kažką prisukti, nusukti, užtemdyti, paslėpti. Nu, supratote, kad jums tas pelnas ateina, arba nauda vat, ateina per gudrumą kažkokį. Per apgavystes, machinacijas,
Suprantate, kaip įdomiai yra, kad jūs galite save pateikti kaip puikų veidą, išmanantį žinias, skleisti žmonėms, padėti. Bet už to turi slėptis kažkokia tai gudri machinacija, gudrus kažkoks planelis. Ir jums visai gali sektis. Tai va pagalvokit, ar tai kokios nors konsultacijos, kokia nors tema gali būti. Ir paraleliai kažkoks tai kūrybinis darbas irgi gali būti. Jums kortos netgi siūlo derinti dvi kažkokias tai sritis. Taip kad visai neblogai. Ir jeigu imtis kažką dirbti sau, tai reikia jau pradėti kurti planą ir pradėti galvoti daryti tai. O nelaukti, kad kažin kada. Ar vėliau tai būtų tinkamas metas? Vėliau rodo tai galbūt po metų irgi sėkminga. Irgi jums keliai nėra uždaromi. Irgi galite ir vėliau. Žiūrėkite, kaip jums šiaip tai puikios kortos jums krenta apskritai darbe ir karjeroje. Man toks jausmas susidaro, kad kur eisite, ten jums visai neblogai seksis viskas. Ar imsite savo veiklos, ar pereisite kitą kokį darbą, ar imsitės kokių naujų projektų, ar dar kokių nors. Jums visur neblogai. Ir netgi laiko atžvilgiu. Kortos sako, imkitės greičiau. Jūs galbūt pati nustepsite netgi, kodėl nesiemėt anksčiau. Jums viskas puikiai pavyks. Paklausus, ar būtų vėliau irgi galimybių, gal jos uždaromas. Ne, neuždaromas. Ir vėliau irgi yra galimybės. Taip kad puiku. Labai džiaugiuosi už jūs. Žodžiu, jums jokių būdų, tik atsakau į klausimą, kaip jūs klausėte, galbūt jūs galite ramiai nieko neveikti, tekėti savo vagą. Ne, negalite, niekur jūs tekėti negalite ir niekur jūs užsistovėti negalite, ten kur tik pajautėte, kad kažkas ne taip ir viskas keičiat, ieškote naujų žmonių, naujų pažinčių, naujų projektų, naujų reikalų, naujas idėjas, viskas. Neužsibūkit. Dabar... Dėl savo būsto jūs domėjotės, žiūrėsime dėl būsto, ar turėsite kada nors savo būstą. Na gerai, čia neįvilkime į 3 metų laikotarpį, būstus namus nusipirkti per 3 metus yra mažokas laikotarpas, tai sakykime apskritai tada, ar kada nors turėsite savo būstą. Ir vėl jums gudrumo kortą kažkokie iškrenta. Žinoma, tik tai bus, jūs, pavyzdžiui, įsivaizduojate, kad, pavyzdžiui, už tiek metų jau turėčiau turėti savo namus, tai ne, dar neturėsite, čia rodomas ilgesnis laikas, prireiks ilgesnio laiko, negu jūs galvojate, turėsite, bet per ilgesnį laiką, negu norėtumėt, kas jūs žino, gal jūs kitą metą norėtumėt, bet kortus rodo, kad tai įvyks vėliau. Suprantat, čia kortos neturi omeny paskolos. Pavyzdžiui, savo būstą turėti, bet sėdėti banke, tai nėra savas būstas. Suprantat, ką kortos? Čia kortos jau žiūri grinai nuosavas būstas. Vat viską išmokėjau, jeigu paskolą ėmiau. Vat tas būstas mano. Gal jūs paskolą pasiimti rytoj galite ir bet kokį tenai, kokį, žinot, patį pigiausią kamputį paskutinio aukštų butelį nusipirkti. Bet čia ne apie tai. Čia kalba eina apie normalų svajonių būstą, kurį galite išsipirkti, išsimokėti ir nebebūti skolinga. Tai taip. Kortos sako taip, kažkaip tai gudriai jums tai pavyks, bet ne taip greitai, kaip jūs norėtumėt. Čia vėl jūs pati. Jums kažkodėl tai šiandien atrodo, kad jums nepavyks. Mintis tokios kažkokios. Kad perspektyvos blogos, kad čia gal taupyti neišeina, gal norisi greičiau, gal norisi kažin kokio to būtų. Tokie puikūs pasiūlymai, viskas brangu. Bet to jūs galvojate gal apie vyriškį, o gal kas pasiūlys, o gal jisai, čia gali būti, kad gal turėsiu vaikų, gal turėsiu vyro šeimą ir tada mes kartu, gal įsigysim ten svajonių savo namus. Pas jūs, bet tokios mintis pakabintos. Pažiūrėkim, ko jūs nematot. Kad kažkas labai stipriai pasikeis. Labai stipriai. Žinot, gali pasikeisti jūsų požiūris į būstą. Gal, pavyzdžiui, jūs šiandien įsivaizduojate būstą, kad jūs ten pirksite
Nu, nežinau, ant upės kranto namo, o, pavyzdžiui, paskui kardinaliai pasikeis, gal jūs užsimanysit visai kitam Lietuvos gale kokio nors būtų. Arba gal jūs iš vis sugalvosit kitoj šaly gyventi, dirbti ir būstą pirkti iš vis kitam pasaulio krašte. Kažkas tai tokio kardinaliai pasikeis, jūsų požiūris ir supratimas, kada ir kokio jūs būsto norite, jums pasikeis visiškai. Ir be to kortos sako, kažkokios tai galimybės jau pasibaigė, kurias galėjot išnaudoti, tai būsto įsigyti. Pažiūrėkim. Kažkokios tai naujo būsto galimybės yra pralauktos. Dabar žiūrėkim, ko jūs nematot toliau, kas bus. Toliau sandėriai kažkokie tai bus. A, finansiniai sandėriai pagalba. Greičiausiai tai gal skolinsitės pinigų. Ir įkurtuvės, kodėl gi ne, draugų kompanija. Tačiau kažkoks nepasitenkinimas. Kodėl? Priklausomybė nuo ko? Bet kokiu atveju būstas yra, jūs nematot, bet kol jūs iki to būsto nueisite, čia visokiausių intrigų intrigėlių, čia ir žmonės sutikti, ir patarimai nemalonus, ir situacijos nemalonios, ir įkliuvimai, priklausomybės galbūt į kokius santykius arba į finansinius sandėrius, po to susipykimai, nepasitenkinimai su žmonėmis ar artimais ar draugėmis, o čia visokiausių, gal čia pavydo dar visokios scenos ir jausmai dėl jūsų būto, bet paskui. Rodama, kad, vat žinot dar, kaip čia gali būti, su būto pirkimu neskubėkit, kadangi kortas sako, viskas pasikeis, tai jūs 100 kartų apgalvokite iš tikrųjų, kokio būsto norit, kokioj vietoj, kokioj pasaulio vietoj ir už kokią sumą ir kaip ten gyvens ir kam tas būstas ir kaip, na žodžiu, labai daug dalykų, gal dar nesate apgalvojusi, nes jūsų galvoje daug kas čia pasikeis, nes kad nebūtų taip, nes čia dar tokia situacija. Nusipirksit vieną ir biškiučiuką pagyvenusi, jo nebenorėsit, lyg atrodo norėsit pakeisti, parduoti, išeiti arba suprasit, kad norėjot visai ko kito. Todėl būtų geriau, kad jūs iš anksto suprastumėt, ko jūs norite ir kokiam būste jūs būtumėt labai patenkinta. Kaip viskas dėliosis dėl būsto? Gerai dėliosis, jums užtenka valios, jums reikės palaukti. Yra korta viltis. Bet tai yra ir laiko korta. Toliau rodo sandėliai reikalai, nu va, ir ponia. Viskas bus gerai. Tačiau čia yra vat vėl korta, kuri ištempia laiką. Čia ištempia laiką, čia ištempia laiką korta. Nebus čia taip greitai, kaip savi matote. Matote, kaip laimėtoje savo būte, kiti kaip mato. Kiti kažkaip tai galbūt greitai sako, va žiūrėkit, čia greitai, čia negreitai. Galbūt vieni sako, pirk greičiau, imk paskolą, imk bet kokį mažą, kad ir nelabai patinka, imk ten kažkokį gyvenkį savo. Kiti sako, palauk, neskubėk, išmintingai pagalvot, galbūt tokių žinot patarėjų pas jūs yra. Toliau viltis baimės, ar užteks, ar sutaupysiu, ar užteks lėšų ir taip toliau. Kom viskas baigsis? Bus kažkokios tai baimės. Nestabili emocinė būsena dėl finansų. Skolintis, neskolintis, kiek mokėti, pirkti, nepirkti, ką daryti. Va taip viskas bus. Atiduosiu, neatiduosiu, kad šitai. Tai va, visus tuos dalykus reikia jums labai labai gerai dėl būsto apgalvoti. Ir jeigu jūs, pavyzdžiui, šiandien bijote arba nesate tikra, kokio būsto norite, tai ir nereikia nieko skolintis, tai ir nereikia nieko pirkti, reikia pirmą galvoj susidėlioti tikrai, kokio būsto norite. Dabar taip, ar jums reikia iš karto skubiai taikyti svajonių būstą? Taip. Ar didelis šansas apsirikti? Nepasitikėkite kažkokiu tai vyriškiu. Kas tas vyriškis? Galbūt koks nors arba giminaitis, arba bendradarbis čia rodo, arba žmogus dirbantis, žinot,
kaip ten jie vadinasi, agentai visokie, kurie tos būtus nori parduoti, nori, nenori kažkam ten, žinot, įsiūlyti. Taip kad netikėkit kažkokiu tai vyruku, jis gali ten jums parodyti kokį nors būtą, kuris ten, nu, įtikinti kažkom jūs gali. Ar pati spręsti turit? Žinoma, pati turit spręsti, tik pati ir pati, ar nuojauta turit pasikliauti. Ne, turite labai aiškiai protų, loginių mąstymų labiau pasikliauti, nes jums intuicijos neužteks. Taip, ar per 3 metus imti kokią nors paskolą jums būstui pirkti? Magas, galite, jeigu norite, galite. Ar jūs tą paskolą įveiktumėt? Taip, įveiktumėt. Įveiktumėt. Bet primenu, pati savo galvą viską turit susidėlioti ir labai gerai žinoti, ko jūs norite, kad nereiktų antrą kartą perpirkti. Geriau iš karto pirkti, ar ten geroj vietoj, svajonių vietoj, ar ten, nu, pati žinot savo viziją, ko jūs norite, kad paskui nereiktų jo pakeisti ir galvoti, ai, blogam aukšte nusipirkau, ai, blogam rajone nusipirkau, ai, ne tam mieste, ai, ne toj šaly. Nu va, turit žinoti, ko jūs norite. Ai, langai į šiaurę, ne į pietus. Oi, pralošiau, nepagalvojau. Žodžiu, pagalvoti reikia viską čia. Nes yra toks niuansėlis. Neapgalvosit, paskui gailėsit ties kažko. Kad ne ten, ne tokį, ne taip. Ir jokio kito vyriškio ypač. Ten sakėt, gyvenant pas brolį. Brolio irgi neklausykit 100%. Galvokit ir pati. Kažkas darys jums tokią įtaką, kad galit klaidingai kažką tai tokio nusipirkti. Toliau žiūrime. Jūsų asmeninį gyvenimą žiūrime. Ar sutiksit savo žmogų? Ai, tiesa, dar pribūtų, grįžtam, jūs sakėt, kada turėsit savo. Nu, tai priklausys nuo jūsų, va jūsų korta išlindo. Ir aš jau sakiau, ne taip greit, kaip norėtumėt. Va toks yra dar kartą kortų atsakymas. Tai dabar prie asmeninio gyvenimo. Ar per metus sutiksit savo žmogų? Nesutiksit. Ar per antrus metus sutiksit savo žmogų? Paslaptinga korta, kuris sako, intuityviai jausite, bet galit būti meilužių santykiai. Slėpti gali žmogus kažką per 3 metus. Kažkoks tai atsiranda jau stabilumas ir pastovumas. Su kuo tai susiję? Su šeiminiais santykiais. Tačiau kažkokia pauzė. Pauzė vestuvėms. A, viskas aišku. Žiūrėkite dabar, per 3 metus galite sutikti žmogų, ypatingai nuo dabar skaičiuojant į 3 metus, arba jeigu sutiksite tą žmogų anksčiau, rimtiems santykiams ir šeimos kūrimo toks jau tema ir pakrypimas yra į 3 metus. Tačiau šito korto neramina, kadangi jinai duoda šalia santokos kortos tokį intervalą. Ką tai reiškia visa ta kombinacija? Visa ta kombinacija reiškia tai, kad jūs galite padaryti klaidą įdamai santykius. Ir dar kortas sako, kai jūs sutiksite žmogų, ar tai galėsite pavadinti savo žmogum? Ne, žiūrėkite, išmaišiau ir ta pati korta vėl gadina visą foną. Ką tai reiškia? Jūs iš karto, kai sutiksite vyruką, tai galit sutikti turbūt ir ne vieną, kaip čia kortą. Ar... Taip, pažiūrėkite, trauka didelė, oi, galite ir intimių santykių turėti ir pažinčių ir tų vyrukų, kiek tik norite, va čia pagal šitą žvėriškų instinktų kortą. Bet, va, vėl išlindo šitą kortą, kuri rodo, kad, suprantate, jums neišės greit, nebus tas žmogus, va, sutikau šitą žmogų ir jis jau yra mano žmogus. Jūs turėsite šitą žmogų per ilgą laiką, tai jums sako, kad aukso ieškotojai ir neieško grinuolio. Ieško, kiek reikia daug to ten grunto, to, reiškia, visokios ten, nežinau, kas ten žvyras, smėlis, žemė, dar kokie nors tenai, reiškia, luitai persijot, kol suranda to, ko jūs ieškojot. Taip pat jums kortos sako, kad jūs dar sijot reikės daug žmonių. Nebus taip, kad ateis ir va štai, jisai jau yra šitas mano žmogus. Taip nebus.
Tokio scenarijaus iš vis kortose nėra. Kortose yra scenarijus, kad jums reikia... čia rodo, matot, žmogus guli. Jis yra, bet veiksmo nėra. Yra kaip laiko intervalas. Reikalingas laiko intervalas prieiti prie to žmogaus, arba jisai turi subręsti tas žmogus, kad jisai jau būtų jūsų žmogus. Ir ne faktas būtinai, kad jisai taps jūsų žmogumi. Todėl, atsimenat, jums sakiau, krenta ir vienas, ir antras, ir trečias vyrukas, ir ten tokia, žinot, kaip įspėjimas pasamoningas, kad jūs turite bendrauti, matyti, ne su vienu vyruku. Ar gera mintis bendrauti su keletu vienu metu? Imperatorius. Gera mintis, nes krenta imperatorius. Taip išryškės imperatorius ir stabilumas. Tačiau yra ir moteris kita. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad vyrukai gali būti susipainioję dar ir su kitomis moterimis. Kaip jums reikia tada elgtis, jeigu jūs bendrausite su keliais vyrukais ir mėginsite iš jų, kaip sakyti, per laiką suprasti juos, atskirti juos, pažinti juos ir tada atsijoti, kuris tas jūsų grinuolis. Tačiau čia maišosi dar moterų, ką tai reiškia? Moterų kompanijos, kompanijos, kompanijos. Ką jums daryti su tuo, ką tai reiškia? Dar viena moteris. Intimus santykiai. Supraskit, žiūrėkit. Taip nebus, kad jūs sutikote vyruką ir štai jisai toks nuostabus. Be kitų moterų, be seksualinių galimybių, toks šventas sėdi ir laukia, kada jūs sako, labą dieną, va, aš esu vienišas jau seniai ir laukiu vienintelės nuostabios šventos moters, su kuria aš jau dabar kursiu šeimą ir gimdysiu vaikus. Taip nebus. Taip nebus. Jūs pati čia turite įdėti daug darbo ir išmonės, ir kantrybės, ir netgi labai didelės išminties, norint, kad tas vyrukas būtų, kaip jūs sakote, savas žmogus. O kada va, tas imperatorius gali tapti savas žmogus? Kai jisai jūs išsirinks iš gausos. O žiūrėkit, kokia gausa. Čia tiesiogiai vyro potencija intimų santykiai. Va. Ir čia vandens stichijos karalienė. Ir čia kompanija draugių moterų. Ir čia ugninė dar moteris. Jūs įsivaizduojate, koks gyvenimas vyruko. Jisai, kai jūs sutiksite vyruką, kuris gali būti jūsų, tapti jūsų. Kai jūs sutiksite, jis ne jūsų. Jis jokio nesutiksite, kurį būtų galima pavadinti, va, mano žmogus. Jį reikia savo žmogumi padaryti per laiką. O laiko korta, va, atsako, laiko intervalas reikalingas. Ir per tą laiko intervalą aplink šitą žmogų nuostabu, jeigu jis yra nuostabus, tai aplink jį bus daug konkurenčių ir daug moterų. Ir tai yra normalu. Tas, kuris sėdi vienas šventas kampe, verkiantis, todėl, kad ne su viena moterim jis negali turėti intimių santykių. Kodėl? Todėl, kad jisai, matyti, yra niekam nereikalingas, niekam nenaudingas. Tai reiškia, jums tokio vyriškio irgi, aišku, nereikia. O tas, kuris reikalingas visoms, jūs, aišku, irgi tokio norite. Bet dabar žiūrėkite, jūs kai tokį sutiksite vyriškį, jisai gali jūs atkreipti dėmesį. Bet jis gali labai greitai norėti, kad kaip ir su kitomis moterimis, kuo? Intimių santykių. Korta sako, kuo jūs ilgesnį laiką ištempsite be intimių santykių ir bendrausite ne su vienu vyruku. O bendraut galite, kad ir su penkiais eiti pasimatymus bendraut, bet su jais neturėti intimių santykių. Kuo ilgiau ištempsite be intimių santykių, kuo... Suprantate, tai jis, jam duosite laiko jūs pažinti ir įsimylėti, kad jisai taptų jums artimesnis, o jūs artimesnė jam. Kad jisai artėtų jau prie to pasakymo savas žmogus. Kai jeigu jūs per greitintimius santykius turėsite, žiūrėkite, iš karto yra korta, dingsta dvasingumas. Penkios monetos, tai jau čia yra, matot, vargėtos eina, viskas. Būsit kaip vargeta, tada jau lakstysit paskui tą vyruką, su kuriuo turėt intimius santykius, nes prie jo būsit prisirišusi ir kaip išmaldos prašysit, mylėk mane, būk su manim, būk mano žmogus, būk savas žmogus, o jisai gavęs ko nori, jeigu per anksti gaus ko nori intimumą, jis nulėks greitai prie visų kitų moteriškių, kurias jisai ir turėjo per tą laiką, kol jūs mėginote išgryninti, kuris tas yra aukso grinuolis. Tai kitaip tą
norint savo žmogų turėti, reikia jį užauginti. Šiaip jo nesutiksite, jis niekur šiaip savo kažkur šaligatviu nevaikšto. Taip kad bendraukite vienu metu su keliais vyriškiais, jokių intimų į seksualinių intrigų su jais neturėkite. Kuo ilgiau draugausite be intimių santykių, kuo ilgiau stebėsite vyrukus, ką jie dėl jūsų daro ir kokias pastangas deda, tuo bus geriau. Tas, kuris labai greitai atkris nesulaukęs intimių santykių, vadinasi puiku, labai puiku, jisai jums reiškia ir nereikalingas, jis absoliučiai su juo nepakeliui. Tas, kuris bus kantriausias ir labiausiai versis per galvą, laukdamas iš jūsų, na, to jūsų nuostabaus kūno, tai jisai viską dėl jūsų darys. O jūs gražiai šnekėkite, kad taip, labai aš noriu su tavim intimumo, bet dar tavęs nepažįstu, noriu su tavim, nu, va, matot, dar sukaustyta, dar aš užrištom akim, dar aš tavęs nematau, noriu tave pažinti, noriu žinoti, koks tu, eikim ten, darykim tą, aš mėgstu tą ir žiūrėkit, ką jis dėl jūsų daro. Ir viskas, žiūrėkit vieną, stebėkit kitą, trečią, penktą, žymėkitės, ko jis nedaro, kur minusai, kur pliusai. Nebijokit, jeigu dar gerbėjai atsiras į tą būrį, vieni atkris, kiti atsiras. Va taip, kaip sako, ir filtruokit juos. Nei vieną neįsimylėkit, nei prie vieno neprisiriškit, o pirmiausia atlikit tokį, žinot, kaip mokslinį tyriamąjį darbą. Suprantat, tokia kaip analizė vyriškių. Tai va, tik tokiu būdu jūs galite sutikti, tiksliau, išsirinkti arba leisti vyrukui, rodant jums dėmesį, jūs įsimylėti ir jūs vertinti. Na, po to sakykit, taip, aš kai jau sužadėtuvę žiedą gausiu, taip, tada intimų santykiai bus ir taip toliau. Nu, nesuprantate, jums reikia pačiai užaugti ir tą vyruką kažkurį iš tų gerbėjų užauginti iki sužadėtinio, užauginti iki vyro, užauginti iki vedybų, iki noro turėti vaikų ir taip toliau. Net jeigu jisai buvo vedęs, net jeigu jis jau turėjo vaikų, jis reiškia, tie santykiai jo iširo, jis tų santykių kurti nemoka. Jums reikia abiems vienas kitą stebėti, o ne pulti tikrintis greitai, reiškia, po anklodę. Jeigu pradėsit nuo anklodės, tai suprantat, visa kita sustoja. Tada moteris net nebemato nei vyruko minusų, nieko. Tai va taip kortos jums patarė. Na, o jums yra kažkoks kitoks šansas dar kažką daryti? Nu, nėra, yra kitas šansas, velnės krenta ir viskas. Jūs tada, jeigu kitą kelią imsit, iškart prisirišit, va, ir busit tokioj manipuliacijoje, su jumis vyrukas darys, ką norit, jeigu tuoj eisit į intimius santykius, tuoj eisit į meilės, tuoj prisirišit, tuoj įsivaizduosit, kad čia su juo gal bus vaikai, šeima, viskas, tuoj pradėsit pergyventi, išgyventi, manipuliuoti, nu, nieko iš to nebus. Būsit tiesiog nelaiminga, jisai jūs valdys ir būsit nelaiminga. Taip kad aš rekomenduočiau, nu, žinot, imti visai kitą stilių ir savo supratimo, galbūt jūs nepagalvojate apie tai, dauguma merginų apie tai nepagalvoja, kartais kortas va tai pasako, kad reikia bendrauti su daug vyriškių vienu metu, tačiau nei su vienu nevystyti jokių seksualinių intrigų, netgi jokių gilių bučinių nereikia ne su vienu. Kuo ilgiau bendrausit, reikia pažinti. Kodėl paskui santokiai skiriasi žmonės, sako, va, aš nežinojau, kad jis toks. Tai kodėl tu nežinojai, tai tau reikėjo prieš santoką sužinoti, kas jis toks per vienas yra. Tai va, kortos yra apie tai. Jums reikia nemažo laiko tarpo, ir ne po vieną žmogų stebėti, o daug vienu metu, kad nesugaišt laiko. Jums reikia pirmą pažinti žmogų ir leisti jam save pažinti, kad suprastumėt, ar jūs, nu, ir esat savi žmonės. Va taip. Suprantat, jeigu pamačiau gražų vyruką, yra trauka, aistra, oi, noriu jį apsikabinti, glausti. Tai čia mes viską tą žinom. Tas yra smagu aistra, bet to neužtenka. Ir vien dėl to nesukursit laimingos. Tai laimingos ateities ir šeimos. Čia gali būti taip, žinot, seksualiniai smagumai savaitgaliams.
kurie po kiek tai laiko išblėsta ir viskas. Ir tada žiūri pora, kad nieko nebėra iš to. Tai va, jums yra toks planas ir atsakymas yra, va toks į jūsų klausimus visus dėl asmeninio gyvenimo. Kada sutiksit, va šiaip savo niekada nesutiksit, reikia jį užauginti tą žmogų, kad jis būtų savas. Dabar, ar nugyvensit vieną? Gal nugyvensit vieną? Ne, yra pas jūs meilės karalius. Nenugyvensit vieną, savo gyvenime turėsit kažkokią tai meilę. Su kažkuo tai gyvensit, bendrausit. Tai dabar klausite, jei sutiksite, tada kada ir kaip. Nu, aš jau nupasakojau viską. Kokie bus santykiai? Va tokie ir bus. Žiūrint, kaip tos santykius statysit. Jeigu gudriai ilgą laiką atsirinksit teisingą žmogų ir gerai jį pažinsit ir save su juo supažindinsit, leisit jam save pažinti, tada santykiai bus vienokie. Jeigu pulsit stačiai į aistras, santykiai va bus pagal velnio kortą. Prasti ir liūdni, pasibaigs su ašarom ir priklausomybė. Tai čia priklauso, kaip jūs vystysit santykius. Ir tai galioja bet kuriam vyrukui, kas nekeista. Čia nebūtinai, kad sutiksiu su tuo vyruku dera viena korta, o čia kita. Ne, čia bet imperatorius krenta visiems. Idealų vyrą norint sutikti, išryškinti, va, turi daryti taip, kaip kortos rodo. Ir ar turėsit vaikų? Gerai, pažiūrėkime jūsų paskutinį klausimą, ar jūs turėsite vaikų. Pažiūrėkit, viltis, žvaigždė, žinoma, jums nėra jokių kliūčių turėti vaikų. Niekas netrūdo jums turėti vaikų, jei norite, galite jų turėti. Kada norėsit, tada turėsit. Aišku, žvaigždė jinai nukelia toliau. Jeigu jūs įsivaizduojate ten, na, žinote, ne vienišos mamos gyvenimą, bet pirmą reikia, matot, laiko reikia, kad išsirinkt vyruką, kad jį pažinti, kad suprasti, ar su tuo vyru jums verta vaikų turėti. Nu, tam reikia laiko, žvaigždė nukelia laiką. Taip, turėsit, jokių problemų nėra dėl to, kad jūs, ne, jokių trukdžių. Tai va. Tai kaip aš galiu pasakyti čia rezumė? Žinot, jums turbūt karjerą padaryti ir finansus uždirbti lengvesnis planas, negu sukurti asmeninį gyvenimą. Čia, žinot, dar didesnis darbas sukurti asmeninius santykius teisingus. Tai, suprantat, į asmeninio gyvenimo kūrimo planą turite labai rimtai žiūrėti dar rimčiau negu į kokį nors karjerinį projektą. Tai yra labai svarbu. Tai baigdama aš jūs apkabinu, tikiuosi kortos jums davė kažkokį tai nuorodą gyvenime ir patarimų. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.